Pjesę rašė dramaturgė Monika Baranauskaitė, su kuria jau dirbu ne prie pirmo spektaklio. Ir man labai patinka jos stilius ir požiūris į gyvenimą ir visą tai, kas susideda į, ir požiūris į vaikus. Apie tai, kad su jais galima kalbėti ir apie šeimos santykius, ir apie kažkokius rimtus dalykus, tiesiog taip, kad jiems būtų gal paprasčiau ir įdomiau. Kaip atsirado šitie personažai, tai būtent iš noro kalbėti ne apie vaikus ir tėvus, kas yra dažniausia gal tema jų santykiai, o kaip yra su ta kitaja karta, su seneliais, tarp kurių tas ryšys, vat ir šiandien kalbėjom, yra stipriai atitolęs. Daug vaikų yra, kaip čia, turi didelę atskirtį nuo senelių. Ir kodėl taip atsitiko, yra daugybė priežasčių. Toli gyvena, kažkokie šeimos gal konfliktai, nesutarimai ar panašus dalykai. Ir tai padaro, kad seneliai tampa kažkokie seni žmonės, kurie nelabai įdomus, mes nelabai gal net įsigilinam į tai, kad jie buvo jauni ir kad vis dar su jais yra įdomu ir jie vis dar yra įdomus. Ir netgi senelis, kuris atrodo labai griežtas, gyvenantis pagal savo taisyklės, jis irgi turi savyje tą grūdą žaismės. O vaikai tai iš principo, jie visi nori žaisti. Nu, nėra vaiko, kuris nežaidžia, kuris nenorėtų žaisti. Ta žaidimas tampa šeimos bendrumu, šeimos susijungimu, šeimos atradimu vienas kito. Tai tiesiog kaip priemonė bendrauti, pažinti vienas kitą. Tai noras kalbėti apie šeimos ryšį ir pagimdė šitą spektaklį. Mes kalėdiniuose spektakliuose rodėm tokį sutrumpintą variantą. Tai kažkuris vaikas sakė, čia grinai mano senelis. Tai vat, galbūt grįžę vaikai po šitos istorijos sakys, senelė, einam žaisti. Ir tas galbūt bus netikėta, o galbūt bus gera pradžia kurt ryšį. Juozas Žibuda, senelis Juozas, Monika Šaltytė, mama Monika, Juozas Bindokas, senelis Juozukas, Modestas Vaitkevičius, anūkas Modestas, Lina Gečaitė, anūkė Lina, Dominika Budinavičiūtė, anūkė Dominika. Čia yra kitas įdomus dalykas, kad vardai yra mūsų pačių, nes pati istorija, dramaturgė Monika Baranauskaitė parašė Griaučius, ir mes tada susirinkę, čia ne šiaip pirmas mano darbas Šiaulių dramos teatre, aš aktorių šitų nepažinovų, mes nedirbė, tai buvo toks dar susipažinimo procesas per darbą, nes daug spektaklyje esančių įvykių, momentų, sakinių, kaukolė, pavyzdžiui, kuri atkeliauja, yra tikra patirtis šitų aktorių, tai kažkaip norėjusi palikti ir tuos vardus, ir tą autentiką. Tai dar prie kūrybinės komandos kompozitorius Pijus Narijauskas ir aš režisierė Eglė Kižaitė. Ir scenografė ir kostiumų dailininkė Laura Lušaitytė. Sna, šlipina šodegina, Jonė. Jonė, Jonė, šlipinė, šlipinė, šlipinė. Jonė, viską pasitabu. Atremiu. Atremi ir atakuoja atgal. Šlipinas užima aukštumą atakai. Visur vyksta, kraujai žarnos. Taip, kraujai čia žarnos. Iš atvonio Šlipinas paleidžia radioaktyvių liepsnų pliūpsnį. Jonė, pasislepi ir išvengė liepsnų. Realybinį išvengė. O tada išnyra iš pasalų ir puola. Nieko. Slibinė. Ką? Pasiduok. Slibinas. Pasiduoda. Ne. Senelį Juozai, dar nepasiduok. Dar tau liko 200 galvų. Ne. Slibinas viršuš palieka su taika. Viso gero. Slibinas miršta čia. Ne. Ne, Šlipinas miršta ten,
kur minkščiau, va čia, va.